Šiaulių rajono savivaldybės meras Antanas Bezaras kartu su uždarosios akcinės bendrovės Kuršėnų vandenys vadovu Algimantu Glodeniu lankėsi Ringuvos gyvenvietėje, kur vyksta vandentiekio ir nuotekų tinklo pertvarkos darbai. Čia mes esame Kuršėnų miesto projekte vandentiekio nuotekų tinklų statyba. Tas projektas turėjo būti baigtas praeitų metų gruodžio 27 dieną. Tačiau rangovas nesuspėjo tam terminui padaryti, buvo pratesimas pagal sutartį pusėjai metų. Tai turėjo baigtis, kai tik šiandien, 27 birželį. Bet kadangi rangovas ir nesuspėjo ir kitos datos, dabar kaip matot, jie čia tvarka savo padarytas klaidas, dar tikrai turi nemažai darbų. Nu, bet stengiasi, jiems yra skaičiuojami delspinigiai techninės inžinierius, techninės priežiūros paskaičiuos. Žodžiu, jie dabar yra, baigia ištaisyti savo visas bėdas. Dar yra likęs gerbuvis, vandentiekio tinklų sandarumo pridavimai, žodžiu, dar, manyčiau, kokį mėnesį dar čia darbo jie tikrai turi. Projektai vykdomi ne tik Kuršėnuose ir pagrindinė problema visose gyvenvietėse, taip pat ir Kuršėnų dar, Pavenčių, du kvartalai neturi vandentiekio kanalizacijos, bet po tų atliktų darbų prasideda problemos, kad sunkokai jungiasi gyventojai tiek prie vandentiekio, tiek prie kanalizacijos ir Kuršėnų vandenis turi problemų su įvykdymu. Projekto vertė yra apie 1 700 000 eurų. Jis apima visą Ringuvėnų gyvenvietę, Pakumulšių ir Micaičių gyvenvietės. Kuršėnuose Lietuvos automobilių kelių direkcijos užsakymų darbų rangovas uždaroja akcinę bendrovę Šiaulių plentas kloja asfalto dangą magistralinėme kelyje A11, jungiančiame Šiaulius ir Palangą, kuris juose pagrindinė Kuršėnų miesto Lauryno Ivinskio aikštė. Atsakingi uždarosios akcinės bendrovės Šiaulių plentas darbuotojai tvirtino, kad atlikus giluminių sluoksnių patikrą nedelsint bus klojamas viršutinis asfalto dangos sluoksnis ir šioje magistralinio kelio atkarpoje darbai bus baigti. 2017 m. rudenį po rekonstrukcijos buvo atidaryta atnaujinta Lauryno Ivinskio aikštė. Šis projektas buvo įvykdytas už Šiaulių rajono savivaldybės, valstybės bei Europos Sąjungos fondų lėšas. Taip pat buvo nutiesti nauji šaligatviai aplink Lauryno Ivinskio aikštę. Išasfaltavus magistralinio kelio atkarpą, žymiai pagerės ne tik Kuršėnų miesto centrinės aikštės, bet ir visos centrinės miesto dalies vaizdas ir gyventojams, ir miesto svečiams. Atsinaujinusi Kuršėnų autobusų stotis ne tik pagražėjo, tapo patrauklesnė, bet ir išplėtė paslaugų ratą. Viena iš jų – siuntų skyrius. Jūs atnešat siuntą, kaip mes apiforminam, jie žmogus pasako, kur apiforminam, ir sumoka pinigėlius ir išsiunčiam, ir ateina ir išnešam siuntą ir išsiunčiam. Ir ta pinigų suma kokia čia skaitė? Žinokit, pinigų suma sviruoja nuo kilogramų. Nuo kilogramų nuo miesto, į kurį miestą siunčiama yra. Sviruoja, bet jo šiaip kainos yra labai nedidelės. Šiaip tai kainos labai prieinamos ir nedidelės. Pavyzdžiui, net 20 kg sverianti siunta iš Kuršėnų į Vilnių bus nuvežta už 9 eurus. Siunta bus pristatyta tą pačią dieną. Labai patogu žmogui yra. Žmonės džiaugiasi tą paslaugą, kuri yra. Siuntos svorio limitas yra 30 kg. Draudžiama siųsti daiktus, medžiagas ar produktus, kurie gali sukelti pavojų žmogaus sveikatai, aplinkai ar turtui, taip pat daiktus, uždraustus siūsti Lietuvos Respublikoje galiojančiais teisės aktais. Kuršėnų autobusų stoties dispečerė Irena Šerienė įsitikinusi, kad jų paslauga siūsti siuntas yra geresnė negu Lietuvos pašto. Darbo laikas nuo 6.30 iki 18 valandos šiekedieniais ir nuo 7 valandos ryto iki 16 valandos savaitgaliais ir švenčių dienomis. Siunčiant siuntas galima pasinaudoti kurjerio paslaugomis. Taip pat Kuršėnų autobusų stotis keleiviams, laukiantiems autobuso, gali pasiūlyti paskaityti knygelių iš stotyje įrengtos bibliotekėlės.
Birželio 21 dienos pavakarė Drąsučiuose vyko tradicinė vasaros šventė. Pirmiausia, visi kaimo gyventojai buvo sukviesti į Pirmo pasaulinio karo kapinaites, kuriuose buvo atidengtas naujas kryžius. Maldos simbolio autorius Drąsutiškis Modestas Bušas. Nu, idėja tai čia visos bendruomenės buvo, iš tikrųjų to, tas kryžius yra, nu, sakykime, simbolis, kad bendruomenė, jeigu visi galim kažką padaryti. Visa dvasia tai čia yra šito kryžiaus, tai Drąsučių bendruomenės. O aš ką tik tai, tik kūną padariau. Visus susirinkusius pasveikino Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pirmosios pavaduotojos Rimos Baškienės padėjėja Judita Šakočiuvienė, Šiaulių rajono meras Antanas Bezaras, Kuršėnų kaimiškosios seniūnijos seniūnė Edita Mileikienė, Drąsučių bendruomenės pirmininkė Skaidrė Stopienė. Drąsučių mokyklos istorijos mokytojas Arvidas Šipokas kartu su mokiniais trumpai papasakojo Pirmojo pasaulinio karo įvykius. Daug kas atsimena, čia buvo eglėm apžėlusi aikštelė. Mes nutarėm ją, kad reikia, kad visi matytų, tiek svečiai, tiek vietiniai. Išsivalėm, susitvarkėm ir bevalydami pamatėm labai labai graudulingai betrodantį senąjį mūsų kryžių, kurį jau tikrai prieš labai daug metų buvo padaręs taip pat kaimo gyventojas Rupšys, amžinatilsi jam. Todėl, nenorėdami žeisti jo pastangų, jo rankų darbo, mes susiorganizavom visą šitą gražų reikalą, ąžuolą. Mes turėjom kaime žmogų, kuris pasisiūlė, kad aš galiu, nesu meistras, nesu profesionalas, bet aš kažką tai padaryti galiu. Todėl vadėkui ir seniūnijai mūsų, jie padėjo mum išvežti senąjį kryžių į kapinaites, o čia pastatyti mums naują gražų kryžių. Teko daug panaršyti informacijos, žinokit, ir teko surasti vokiškų žemėlapį, vokiškus literatūras, kur patys generolai rašo, reiškia, atsiminimus apie šias vietas. Tikrai dabar nuo 1915 metų praktiškai įsivaizduojam vakarus ir rytus. Reiškia, vakarai vokiečių puolimas, rytai Rusijos puolimas. Taip, per tą vietą keliavo Rusijos kariuomenė iki 1915 metų. Rusai karai ruošėsi irgi. Vokiečiai karai ruošėsi. Tai mes kaip lietuviai esame praktiškai okupantų zonoje. Tiek vokiečiai, tiek rusai yra mūsų okupantai, kadangi mes esame lietuviai, šio žemės šeimininkai. Dabar 1915 metais buvo gautas įsakymas, ten buvo toks Hindenburgas, reiškia, prezidentas, vėliau vokiečiais buvo maršalas, vadovavo visai būtent veiksmams Vokietijos, kadangi Vokietija kariavo du frontais, vakaruose su Prancūzija, rytuose su Rusija. Na ir aišku, tokiai mėsmaliai buvo gautas įsakymas, kad reiškia užimti būtent pulti Šiaulius. Ir būtent kovo pabaigoje, balandžio mėnesyje, vokiečių kariuomenė įsiveržė į Šiaulius. Ir žinot, kad ten vyksta, reiškia, vyksta supynės. Viena kaimas vokiečių, kita diena rusų. Vienas pavyzdžiui, venta rusų, anapus ventos vokiečių. Ir reiškia, kaip paskaitai būtent tom dienom, tai iš tikrųjų tai buvo karuselės. Ir būtent stebint tai, kad vokiečiai, pavyzdžiui, užima Šiaulius ten balandžio 28 dieną, tai 2 valandą naktį vokiečiai jau atsiranda vos net Tauragėje. Tai paprašo, reiškia, būtent tie atsiminimus ir autoriai. Ir tokioj mėsmaliai atsiranda būtent va šie vyrai, kur čia yra datos, yra birželio ir liepos mėnesio datos yra. Tai reiškia, Vokietija būtent kontrsmugiuoja į Rusijos pusę. Rusai praktiškai valdo visą šiaurinę va tą dalį, va ten, kur yra Ringuva, reiškia, yra rusų, tokias kaip buldozeris, o iš vakarų, reiškia, ir pietvakarių vokiečiai. Na va, tokioje sandoroje būtent vyksta būtent šie būtent mūšiai. Čia yra Heldenfriedhof, Bahnhof, reiškia, Kurčani. Dabar man verčiant, reiškia, Helden, reiškia, yra kaip didvyriai herojai. Va, iš vokiečių kalbos. Friedhof, reiškia, būtent yra kapinės. Bahnhof, reiškia, yra stotis. Ir Kuršėnų. Tai reiškia, čia buvo rašoma kaip herojų didvyrių kapinės.
Čia panašiai turėtų būti 26-27 metų, kai vokiečiai finansavo Lietuvos valstybės valdžią ir buvo pastatomas va, iš beržinių lėmenių variškė tvorą ir man pasakykit, tai kur tos kapinės buvo? Nu pažiūrėkit, koks čia namas yra? Geležinkelio stotis. Tai čia yra kur tas akmuo prie, kur paminklas. Ten, kur yra darželiai, ten, kur yra obelis augęs su kriaušės. Va, pažiūrėkite, va yra 1905 metų rusai pastatė darbininkams tą šitą namą. Trys kaminai. Na va, tai kokį darom išvadą. Vadinasi, sovietų laikais, kai buvo revoliucija, reiškia, nušluokim seną, sukurkim naują. Žmonėms kūrė fabrikus, gavo darbą, bet kartu būtent šlavė turbūt ir paminklus. Ir dabar žinokit, reikia išsiaiškinti, ar čia su buldozeriais yra palaidota, ar čia yra... Tai va taip, žinokit, aš dabar nieką nenoriu sakyti, žinokit, fantazuoti, tai reiškia, reikalų, žinokit, yra. Naujai pastatytą kryžių pašventino klebonas monsinjoras Vytautas Kadys. Į dangų buvo paleisti balti balandžiai. Netrukus visi kaimo gyventojai ir svečiai pradėjo rinktis prie Drąsučių kultūros centro. Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro Drąsučių filialo liaudiškos muzikos kapela Ringuva šventė 15 metų kūrybinės veiklos sukaktį. Jubilėjiniame koncerte skambėjo kapelos gražiausi kūriniai, kurių repertuaro pagrindą sudaro vadovo Kęstučio Rupšio aranžuotos lietuvių liaudės dainos ir kapeliniai kūriniai. Kolektyvas pasikeitė laikai, pradėjo žmonės, kadangi visi dirba darbuose, anksčiau išleisdavo ir direktoriai, ir vadovai išleisdavo, o dabar iš darbų niekas nebeišleidžia, tai trupučiuką būna ir problemų. Liaudės muzika liktai myli visi, bet kai reikia ar koks festivalis, ar kas nors ir nenori išleisti. Va čia yra problemėlė. Tai tiesiog žmonės norėtų įgroti ir liktai ir vadovai toleruoja, bet va, nu, darbų nepatrauks. Va tokia. O šiaip liaudės dainas toliau renku, tikrinam per vieną koncertą, antrą, trečią. Kartais tinka, kartais atneši ir 10 dainų ir ne vieną netinka. Liaudiškos muzikos kapela Ringuva pasveikino Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pirmosios pavaduotojos Rimos Baškienės padėjėja Ada Grakauskienė, Šiaulių rajono savivaldybės meras Antanas Bezaras, Šiaulių rajono savivaldybės administracijos kultūros skyriaus vedėjas Tomas Vaitkus, Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro, Kuršėnų kaimiškosios seniūnijos, Drąsučių bendruomenės bei Drąsučių moterų klubo gyvenimo prieskoniai atstovai. 25-oji Šiaulių rajono liaudiškos muzikos kapelo ir liaudės muzikantų šventė Auksinio rudens valsas, nors ir vyko vidurvasarį, sukvietė 15 liaudiškos muzikos kapelų iš viso Šiaulių rajono. Šiaulių rajono savivaldybės etninės kultūros ir tradicinių amatų centre atidaryta šiaulietės Irenos Gaidamavičienės meninių darbų paroda. Autorė tęsė senojo lietuviško sodžiaus rankdarbių meno tradicijas. Parodoje austi lino rankšluosčiai, baltai siuvinėtos skarelės, apykaklės, nosinaitės, sagės ir kita. Pati darbų autorė yra kilusi iš Pakruojo rajono lygumų miestelio. Jau vaikystėje jai patikdavo siuvinėti nerti vašeliu. Irena Gaidamavičienė nuo 2003 metų yra Lietuvos tautodailininkų sąjungos narė. Dalyvauja įvairiose Šiaulių krašto ir respublikinėse parodose. 2019 metais Irena pripažinta geriausia liaudės meistre Šiaulių regione. Eksponuojamus darbus apžvelgė ir apie Irenos Gaidamavičienės kūrybą papasakojo menotyrininkė Michalina Adomavičienė. Pagarbos ir gražių sveikinimų žodžių parodos autorė sulaukė iš Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pirmosios pavaduotojos Rimos Baškienės padėjėjos Ados Grakauskienės, Šiaulių miesto savivaldybės mero pavaduotojo Egidijaus Elijošiaus, Kuršėnų seniūnijos seniūno pavaduotojos Giedrės Karkalienės, Šiaulių rajono savivaldybės administracijos kultūros skyriaus virt specialistės Egidijos Šeždaitės ir kitų sveikintojų. Parodos atidarime koncertavo Kuršėnų jaunimo grupė Neto. Šį kartą tiek, susitiksime kitą antradienį. Žiūrėkite sodžių.